Welcome to my crib. Nu žiūrim, ar padarė namų darbus. Stengiausi. O, blemba, kaip čia tuščia. Biški. Ta prasme, neina pažinti kambarį. Nu, ir girdi koks aidas. A, iš karto toksai. Nemalonu, aš vakar buvau, man net nemalonu būt kambary. Aš dabar už jau žinėtrau, kaip, nu, pas nu... Ir visai normaliai kvadratų. Nu, iš tos erdvės viską. Nu. Nesakau, grinai už jau žinai, kaip pas visų žmonės, žinai, tas metuščia, lovytės... Nu, biški dar čia yra, yra. Eina, savo visiškai netpažįstamas kambarys. Jo, jo. Ant kiek tuščia. Ma, jau sakai, jautiesi ne kaip namuose, ne? Ne, kažkoks nejaukus jausmas, iš kur tos aidės galvoju, kodėl čia taip lika. Nu, to stalo, aišku, nėra, žinai, tai biški kitaip. Kai filmuoji, tai gerai, kai viską surinka tą garsą. Jo, jo. Mėgamasis gražiausias. Visą gyvenimą sunešiai. Visą gyvenimą sunešiau. Biški elektronikus, biški žemėlapio, maketai. Aš matau, kad mes darbą padarysime, tarkim, per 4-5 valandas, o kabinsiu tu viską kokias 2-3 dienos. Ne, gal. Gal tik taip atrodo. Gal jie teatiška. Šitūdžio komentatoriai tai kaip pasipils, kiek durkį palomą. Nėra cukom visus lodatinklius. Kaip kovo pats tai nebuvau matęs. Jo, tai čia mes, aš vaikystį su juo žaidžiau ir turbūt mano tėtis vaikystį su juo žaidė. Tai, nu, tiesiog įstatai šartą arba į šitą, arba į šitą. Jisai ten vais atsitrenkia, nu, va, pats sunkdėtingiausias, tai šitas 500, čia jeigu pataikai, tai pro. Ai, o tenais saulę vadindavom, tas aukštis. Nu, nu, nu. Nu, čia žiūrėjai geras. Aš tiesiog... Kai jeigu netyčia su koja užminė, tai saldu. Nes čia, žinai, tokie vienukai. Ai, nu, nu. Jo, jo. Aš tai žaidęs, bet žinai, dar Windows XP, ar 95-osios, kai būdavo. Tai šitą žaidžiu, jo, jo, tik čia tikrinis. To the future. Sujudinės, kaip pats viduj turi įsibalansuoja. Jo, jo, jo. Tada... Stabilniką turi. Ant kiek tu jį nelygiai pastatytum, jis išgauna lygiai dabar, hop, užfiksos. Matysim, kiek lubos kreivos. Jo. Tai realiai galim pažiūrėti, tarkim, tą kampą, ant kiek pabėga. Ai, kiek pabėga lubos. Jo, tarkim, čia iki lazerio turime 9,5. Šitoj vietoj 8. Tai va, per šitas sienas 3,5 pusantro centimetro blokas kreivas. Nemažai. Jo, tai va. O sovietai statybininkai. Pirmiausia, pavardė su klaidu parašiau. Pamiršau raidę. Jo, mes įvykime. Keletas iš ankstinių vaizdų, ką rasite sekančių dienų vlogelyje. Sumastė lubas padekoruoti. Nu. Galima dirbti jau, ne? Galima dirbti. Jo, kas nusiplėš lubas, tai pamatys, kas buvo 20 metais. Korona. Next. Šioks toks progresas yra, susižymėjom lygiai kvadratais, atsimeravom viską, tai dabar pradedam grėžioti šukas, prie jų tvirtinsis profiliai, paskui kita kryptim profiliai, paskui medžio plokštis. Turime savo norį. Statybos! Važyk!
Bliam, bet čia dešinė rankė pritaikyta. Gali persisukti. Nu, kas čia, kas dirba su dešinė ranka? O, human power. Lažybos, lažybos, žodžiu, po truputį progresas, susidėjom vienos eilės profilius, dabar jau kryžmai dedam, tai kampiniai yra, dabar eis dar 5 ar 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5 profiliai vienodo ilgio, truputį čiučiut už žitos, bet kad nepaliestų žaliuzės, nes čianais fanierai išsipjaus. O biškai kamera apdulkėjus. Jo, tai plėvelė neblogai laiko šiaip dulkės. Grindys jau čianais tragedija. Stalai taip pat, bet jau kažkokio grįžimo, man atrodo, nebus jau lubas. Jau viskas, ar ne, Renaldai? Dėl ko? Kas liečia betoninį grįžimą. Jo. Dabar toksai gan švarus darbas. Taip, reikės prasisipliuoti, pasisirbti ir kad dulkės nusiestų, kad po to galėtumėm dažyti, žinai, nes kol dulkių yra ore, negalėsime dažyti. Yes, sir, yes. Viskas, atsikratėm lempos kol kas. Jau, čia tai. Pliki laidai. Pavaikinsime šitą jolą. Nenukaltų? Ne, tai jeigu nejungsi jungiklio bairio. Ne. Fazę ant rūdą mačiau padarytą. Ups, įjungiu jungiklį. Taip, 7 valandos vakaro. Nu, Renaldai, kas padaryta? Ką čia mes padarėm? Turime suprofiliavę lubas, sukabinę trašukų, tas... Žodžiu, profiliai done, taip. Elektros laidai pravedžiuoti. Done. Dabar belieka pradėti montuoti ir truputį pjaustyti fanieros plokštės. Taip. Jo, tai elektra bus atvesta nuo šitos rozetės. Laidas į viršų, metaliniai profiliai, netviri laidai, bet ten taip pat padaryta nedidukė dviejų skilių rozetė ledams. Ir taip pat atvestas laidas jungiklis bus reguliuojamas dar vienas čionais. Turime jų va čia. Jo, bus pagrindiniai lempai. Tai pagrindinė lempa susidarys iš dviejų lempų, viena čianais, kita čianais, po tris skilę žodžių ir dar į kiekvieną kampą. Tai kaip ir apšvietimo užteks. Tienos vakaro. Užtrūkom. Kada susitikom? 8? Jo. Tai kiek jau 11 valandų kartu? Jo. Nu, užtruko tie profiliukai. O tik tais vienas kambarys, o jeigu reikėtų visą butą. Nu, tai žinai, dėl to remontą darau jau porą mėnesių pas save. Nu jo. Tai gerai, mes dar dviesi, čia nais viskas bum bum bum. Saliginai. Pasidalinom darbus. Aš prie profilių, Renaldas prie laidų. Gerai, tęsim darbą. Pas, nepadarėm testo. Renaldai? A, tai po irgi. Okei. Žiūrėk. Kas čia sakė, kad nelaiko profiliai? Va,
prisitraukimų žmogus daro, bam, bam, bam. Kas suko, kas suko? Aurimas. Aš sukau. Gerai, tai žodžiu, plokštės medžio atlaikys. Okei. Okay. Nes... Gal čia biškiai atsilaisvinam iš karto čia ties lipti? Ne, tai mes... Mums pirma reikės kilutės su mažesniu prasigrėžti. Aš tai pamandysiu įsukti metvarą. Ala, aš tai dar biškiai noriu iš karto pasimatuoti, ar čia jis viskas okei. Okay. Rašta. Kas tu leid, jau galvoja darbus vaikas. Supašiai? Jo, ten žinai kažkur centimetrą nuo krašto, kaip matai. Matau, matau. Mano štelis. Jo, suprantu, suprantu. Ok. Dabar mano galvo bus. Palauk, aš senin to negaliu. Varštas, neskubėk. O. Man atrodo, kad tu per toli pasistatai, nes va, tie mums dar į priekį reikės. Ir tu ten pirštų neužkėžiu. Gerai, galvą įtrauksim. Tai buvo elektros laidas. Labiau į kampą. Tai jau, okei. Okay. Pagavau, stumėm. Kur? Nu, ką reikia, čia kiek pakaks. Dabar. Reikia, kad į profilį atsiremtų ten aukščiau. Va. Ir čia, kad į profilį. Šitą aukščiau reikia. Karočiu, čia nereikia. Reikia mum. Kaip atitaikė tos du cemus? Ta reikia į priekį, ten kažkur 5 cm trūksta, va atsirėmė. O šitą... O šitaip. Ok, laikai? Laikau. Ne, tai kad nešluoštų, nes... Ja, pras. Lubos yra, tarpelį išlaikyti nuo sienų, arka tokia išpjauta, nu aišku čia kai kur truputį tokie bananai gavosi, ta prasme, bet šiaip tais viskas čiki, laidai išvesti, iš kiekvieno kampo, dvi pagrindinės lempos, rozetė sumontuota, reikės šitaktais
suvesti kampą. Nu, man tai čia visiškai dzin, kad liksinai laukia eksteriorė. Jo, tai dabar šiaip planas yra, čia nais išvestas sledam jungiklis. Dabar planas yra... Užrasojo. Užtulkėjo. Planas yra dažyti. Reikia nudažyti. Ir kai per tą laiką adžius, aš eisiu montuoti vlogą. Ir tuo pačiu dar pavalgysim, nes mes dar tik tai su pietum. Pusryčiais. Su pusryčiais. Jo. Bet jau kitas vaizdas. Jau čia tai, ką aš senai norėjau matyti savo kambarį, bet vis prie šito projekto neprieidavau. Nu, čia vienam būtų reikalų. Be šansų, nei plokštė susikelti vienas, nei profilių, žinai. Nieko. Arba tada ne iš plokščių, iš lentelių. Nu. Tada iš lentelių. Ir ką jums sėdi, galėsi kabinti dviračius, baidarės, traukinius. Traukinius. Kaip sekasi mūsų savanoriui? Kaip savanoriui? Žinai, kiek valandų? Pusė 5. Beveik 5 ryto. Tyliai savo. No pain, no gain. Dabar tyliai, prieš tai buvo netyliai. Ne, tai kada mes apie 10 paskutinio kartą baigiam triukšmą? Dar su valeliu, laidų jungimas, taip toliau tylus darbai. Galėsi dar, žinai, fanieros gabaliuką duoti, tada įstatysiu rezetę, kad tvirčiau stovėtų. Ok. Žodžiu, baigiamieji darbai. Lubos nudažytos baltai. Aš dažiau, Renaldas sudėjo visas apšvietimus. Kiekvieną kampą. Viskas kaip ir super, dabar apšvietimo pagrindinio jungiklis mano senasis yra štai šitas, o naujasis šitas bus kampinio. Tai ką dabar daro, tai mes kampiniam lempom atvedam elektrą nuo rozetės. Filmuoju. Jau filmuoju? Pabandyk pajudinti fiškę. Pasišaukotų. O. O. Įsijungia. Žiūrėk, pusė mėlynos, tas galas raudonas. Aha. Ten anam gale. Gali būti, kad ten atvirkščiai laidai, žinai, buvo. Nes su tom spalvom, žinai, kaip kinietiški ledai. Taip ir gerai, dabar pabandom vieną spalvą. Raudoną. Aišiai, turbūt. Ir jis jungia, jungiai. A, vieną gaudai karščiau, kad? Ne. Gerai, ledai žodžiu pus plus minus, o dabar... Puf. Studijinis apšvietimas. Ir dabar... Dar kitas dalykas. Čia jau nutrinks. Tai išjungta pagrindinė?
Ir dabar bandyk. Gali būti, kad per dimerį nevykės su šitom lemputėm tada. Dabar yra 6 ryto, tai nu, yra techninės sklandumo, visgi šitoks neprikepęs blynas. Tai yra tokios dvi kaip ir bėdos. Čia gal tik atrodo, kad stipriau šviečia, bet šiaip čia veik vienodu šviečia. Pakeisim spalvą. Tai va, pirmoji bėda, kad junginėjasi nevienodai. Tai yra skirtingai. Bet tas kažkaip ledas gal kitaip įsiklyjavo. Ne, žinai, net... Gal aukščiau, gal žinau, truputuką, žinai, bet... Ne, jis tiesiog stipriau šviečia senį. Tai gal blokelis tada? Tai blokelis kažkas. Gal būti kas su blokeliu. Kažkas su blokeliu. Vis tiek, kai raudonai šviečiau. Nu. Dabar žaliai. O tas... Irgi žiūrė. What the fuck? O dabar neveikia. Mėlinan. Dabar neveikia. Aš įtariu, kad čia... O, aš dabar kaip balta ta. Aš įtariu, kad čia nuo blokelio, blemba, gali būti kažkas su blokeliu. Jo, tai žodžiu, esmė tokia, čia yra pajungti du blokeliai. Nes su ledas kaip ir neturėtų būti čia kažkas blogai, jungtis kaip ir viskas normaliai. Tai rytoj atsikelsim, kol dar dirba parduotuvės. Nulėksim, čia nais šalia mūsų yra apšvietimo parduotuvė. Pasimsim blokelį su vienu pulteliu. Ir jį pajungsim šitas dvi ledo atšakas į dešinį, į kairę ir viskas. Ir tada turėsiu patogų pultelį, nes dabar net negaliu vienu kartu išjungti, nes du blokeliai, žinoma, jisai abu du blokeliai supranta mano pultelį, bet jie nevykdo komandų tuo pačiu metu. Nu ir dar čia dar puliuoja. Nu va. Tai čia pirma bėda, bet čia tokia šiaip savo. Antra bėda yra ta, kad mūsų neįsijungia lempos šoninės. Tai vadinasi, kažkur yra pabėgęs nulis. Tai Renaldas sakė, bus po šitą plokštę bėda. Tai mes turėsim nusukti plokštę. Šitos lempos tai labai gerai veikia. Per gerai veikia, o mano jungiklis, kuris reguliuoja įtampą, yra sugedęs, tai reikia jį pakeisti, nes tokios stiprios šviesos man nereikia, bet tas apšvietimas labai geras. Tai va, tai rytoj Braitkis atsikels, nusuksim plokštę ir tada sutvarkysim bėdą ir tuo pačiu pakeisim blokelį ir sutvarkysim ledus. Ir tada jau galėsim pritraukti lovą, išvalyti pilnai dulkes, nors ir šiaip jau išsisirblėjome, bet vis tiek. Jo, viskas. Ne rytoj, o už 5 valandų. Jo, nes dabar 6 ryto. Ir dabar yra 14 diena, nebe 13. Tai, kad Renaldo nevaikyti, čia yra Jono. Tai daviau savo čiūžinį, Renaldas šiandien miega čia, o aš žemėlapis truputį nukrausčiau, tai aš miegosiu miegamajam. Tai kelias valandas pamiegam ir užbaigiam kambarį. Tada bus ramia galva. Tikiuosi? Thank you.